Sveiki, su šiuo video aš norėčiau pradėti savo Lenormando kortų išdėliojimų seriją, kurioje aš parodysiu, kokius išdėliojimus aš dažniausiai naudoju ir padarysiu pavyzdžius su kiekvienu iš jų. Taigi, pats lengviausias ir paprasčiausias ir populiariausias turbūt Lenormando išdėliojimas yra trys kortos. Tai mes tiesiog sugalvojame klausimą ir traukiame tris kortas. Dabar aš dažniausiai apverčiu kortą, kuri yra ant dugno ir tai man tarnauja kaip ir papildoma informacija arba tema. Dabar šios trys kortos būtų skaitomos taip. Pirma korta – situacija, antra korta – kaip ir kulminacija arba problema, trečia korta – kaip bus. Tai kaip nulaiko juos iš praeities į ateitį. Ir nors jos skaitomos kaip ir kartu, tos trys kortos, vis tiek pirmoji korta daugiau yra susijusi su praeitim ir daugiau kalba apie arba dabartim ir daugiau kalba apie mano klausimą. Tai būtų, aš klausiu apie savo namus ar apie savo nekilnojamą turtą. Antroji korta parodo mane domina stabilumas ir finansiška padėtis tų namų ar to nekilnojamo turto ar mano šeimos. Ir trečia korta parodo, kad man reikės priimti sprendimą arba reikės ieškoti kitų alternatyvų, arba reikės dalinti namą į dvi dalis, kažkas tokio. Ir ši korta, jeigu aš dar nesuprantu, apie ką tai nekalba, pasižiūrėjus į šią kortą, ant dugno, kuri buvo lapė, tai man parodo, kad turbūt tai kalba apie, žinote, darbą. Apie darbą ir apie, daugiau apie tą sritį. Dabar, taip. Tai yra labai paprastas įbūrimas ir aš nenaudoju mažesnio negu trys kortos. Aš niekada netrauksiu vienos kortos. Nors kartais tą kortą iškrenta maišant ir aš ją perskaitau. Kai kurie žmonės naudoja dvi kortas. Kaip ir kas vyksta ir daugiau informacijos apie tai. Taigi. Dažniausiai klausimai žmonių yra dažniausiai apie meilę, apie pinigus, apie karjerą, apie sveikatą ir apie dvasingumą. Tai daugiau ir mažiau visi žmonės klaus apie šiuos klausimus, taip, su kortom būrant. Ir dabar aš norėčiau parodyti pavyzdį, kaip burti kiekvienam iš tų klausimų, kiekvienai temai. Taigi dabar aš sugalvosiu žmogų, savo klientą, kuris yra vienos šalies prezidentas, ir aš nesakysiu, kurios. Ir dabar klausime, čia yra mano signifikatoriai iš kito deko, taip? Tam, kad žinotumėm, apie ką kalbame. Širdis yra signifikatorius meilės ir santykių. Taigi noriu sužinoti, kaip jo meilės reikalai šio prezidento. Aš mušiau kortas ir galvoju apie klausimą. Aš noriu sužinoti apie meilės reikalus. Riteris. Keliai. Interes. Ir apverčiu kortą ant dugno, tai yra debesys. Taigi, kortos nėra labai romantiškos, mes turime nedaug romantikos čia atrodo man. Riteris gali atrodyti, riteris su keliais atrodo, kad žmogus pastoviai keliauja, pastoviai jis yra kelyje arba transporto priemonėje. Inkaro korto gali parodyti, kad jis yra stabilumas tam tikras, kad jis tam tikram vienodoj situacijoj, kaip visada
kad pas jį ten nėra, nieko daugiau vyksta tuose santykiuose. Dabar debesis gali reikšti, kad jis net negalvoja apie tai, arba jis daugiau yra užsiėmęs, kad galvotų apie tai, tai nėra ant jo galvos, ant jo, kaip pasakyti. Taip pat dažniausiai kryžkelės yra blogas ženklas meilės santykiuose, reiškia neištikimybę, bet čia aš neturiu tos informacijos daugiau patvirtinti tą neištikimybę. Nes aš skaitau su šią kortą, tai yra kelionės, tai yra keliai vėl patvirtina tai. Ir tas inkaras, aš net nežinau, daugiau ta situacija yra užstrigus ant to. Jisai neturi laiko romantiniams santykiams, pavyzdžiui. Tai va, čia yra pavyzdys su romantiniais santykiais. Dabar kitas klausimas yra, kaip jo finansinė padėtis. Kokia yra jo finansinė padėtis? Ir traukiu tris kortas. Vienas, du, trys. Ir apverčiu kortą ant dugno. Bet tai nebūtina apversti. Čia tiesiog mano įprotis. Mes turime bokštą. Bokštas gali būti labai didžiulė korporacija, labai didžiulė kompanija, gali būti netgi parlamentas, valstybė, valstybinė įstaiga. Dabar turime žuvis. Žuvis yra pinigai. Labai daug pinigų mes turime. Ir šioje kortoje turime paukščius. Paukščiai gali būti kalbėjimas, susitikimai su žmonėmis, kaip vadinasi, negotiations, negociacijos, biznio, kaip pasakyti, reikalai, partneriai. Ir mes turime šunį. Taip pat gali reikšti, kad yra partneris tam žmogui ir mes turim labai stambę įmonę, labai stambę tokio valstybinio, žinoma, tai yra prezidentas, tai žinoma, bus pinigų, tai gali teiti iš valdžios, bet taip pat gali būti, kad žmogus turi daugiau įstaigų, kurios jam uždirba pinigus. Ir įdomu, taip. Ir taip pat čia yra gan mažai informacijos, tai yra partnerystė, šios dvi kortos gali nurodyti, nes paukščiai tai yra pora. Kalbėjimas, negociacijos, kaip pasakyti, susitikimai su kitais žmonėmis. Dabar trečias klausimas yra karjera. Kaip to žmogus karjera vyksta? Vienas, du. Tai mes turime blogą kortą viduryje, tai yra dalgis. Mes turime vėl paukščius. Taigi gandras simbolizuoja kaitą ir pagerėjimą situacijose. Dalgis parodo kažkokį tai praradimą, kad mes kažką prarasime, taip, kažkaip pavojų. Ar kryžkelės parodo, kad mums reikės skirtis, priimti sprendimą ir galbūt nuėti kitų kelių, negu mes pradėjome. Taigi, tai aš manau, kad šis žmogus, taip pat turim paukščius ir čia gali būti vėl problema su komunikacija su žmonėmis, problema su kaip jie kalba, arba kaip jie kalba su kitais, jie ten gal nesugeba susiderinti su kitais. Kažkokia prasme komunikacijos yra svarbu ir parodo, kad jisai nori kažką keisti savo karjeroje, nori kažką sumažinti, nes dalgis yra kaip ir pjavimas į pusę arba pamažinam prarasti, jis nori kažką tai sumažinti ir padalinti dvi dalis. Tam, kad jau būtų, jam, kad būtų mažiau krūvio arba dėl kažkokios kitojos priežasties. Taip? Taigi. Vieną minutę. Dabar sekantis klausimas tai yra medis sveikata. Kaip šio žmogus sveikata, aš noriu žinoti apie sveikatą. Reikalai su sveikata. Taigi mes turim pelės, debesis ir knygą. Ir žuvis.
Taip. Taigi mes turime dvi blogas kortas šiame būrime, šiame išdėliojame, tai yra pelės ir debesys. Knyga reiškia, jisai turi kažkokią problemą, kuri nėra aptikta, atrasta ir tai yra paslaptis. Arba jisai nenori jos atskleisti. Jisai turi kažkokią sveikatos problemą, kurią jis nenori atskleisti. Pelės dažnai gali reikšti netgi vėžį. Taip. Debesis gali reikšti tai, kad žmogus pergyvena dėl tos problemos. Taip. Ir knyga reiškia, kad jis slepia tai. Dabar žuvys, tai yra vanduo. Žuvys gali mums nurodyti mūsų tuos kūno organus, kai būna šlapimo pūslė ir tie dalykai susijęs su vandenimis. Aš nesu į mediciną ir man nelabai patinka skaityti apie sveikatą, būti apie sveikatą, dėl to aš kaip ir vengiu šios temos. Bet galime pažiūrėti, tiesiog idėja yra, kad jisai turi apie ką pergyventi, jisai pergyvena dėl tam tikrų dalykų ir jisai slepia kažką tai, arba jisai net pats nežino, gali būti, kad jisai yra netrasta jo tam tą sveikatos problemą. Taip, ir to žuvis, tas vanduo, gali būti su tais organais, kurie mūsų kūne atsakingi už skysčius. Čia nebūtinai, kaip aš pasakiau, vėžys, gali būti kažkokia kita problema, kuri tiesiog niokoja sveikatą mūsų. Nes pelės irgi praradimas ir jos tarsi ėda mūsų kūną, gali būti pervargimas ir stresas ir taip toliau. Taigi, žuvis taip pat gali būti alkoholizmas ir problema dėl alkoholizmo.